Sveiki, visi, su jumis sveikinasi Martynas ir Emilis. Ir šiandieną mes grįžome į 7-ąją fortų ribas. Praeitoje dalyje matėte, kaip mes ten buvome pasiklydę, o šioje dalyje nusprendėme, kad mums reikia ten sugrįžti ir aplankyti ir nufilmuoti kuo daugiau įdomesnių dalykų ir parodyti tai jums. Tai Emilė? 100 laikų, 3-oji dalis. Nepamirštam subscribe dėt, būtinai spaudžiam raudoną mygtuką bei varpelį. Tai va. Dabar, nieko nelaukdami, važiuojam į video. Tai va, ką tik priėjome šitą dalyką. Taip. Sveiki. Mes toj pačioje vietovėje, kur praeitą kartą buvom. Let's go. Tai čia iš tikrųjų mes dabar tik bandome papulti į ten tas patalpas. Šitos senosios, tos pačios, kur praeitą dalyje rodėme. Mes bandysime eiti ir ieškoti naujų kažkokių vietovių. Viešėjams jau nebeįdomu. Čia tas pats lynas, kur praeitą kartą karstėmės. Nu tai ką, važiuojam toliau. Tai va. Iš tikrųjų, čia matome, turbūt irgi įrengta po šitais kalnais. Galite matyti, čia kažkas nesikyšo kamenai, kvepavo mangos. Ten va matome bokštelis. Jo, galėsim po to nueiti ir iki bokštelio. Nu ką, dabar varom iki šitos va vietovės. Žiūrėsime, kas čia. Čia šitose vietose tikrai nebebuvome. Emiliu. Nu, čia nebuvom praeitą kartą, bet čia nieko nėra kol kas įdomu. Iš tikrųjų, vėl kažkokį perėjimą išėjo. Va, prie kamino išėjom. O, šašlykinė kažkokia. Čia kažkas. Nu, jo, čia kepimai. Čia rūkykla iš tikrųjų yra. Tai va, dabar truputį palsėsime, pasėdėsime ant va šito kažkokio nebaigto bloko. Ir po to toliau judėsime. Tai va. Tai va, atėjome iki dar dviejų kažkokių objektų, tuneliukų. Ta proga pasinaudojus, kviečiu visus paspausti like. Žiūrintieji, tai tikrai nesunku padaryti. Opa, opa. Nu, čia kažkas buvojo. Tai va, žodžiu, dabar einame tiesiai tiesioginiu taikiniu į bokštelį. Kažką pafilmuosim. Ir čia vis kažkas šmar. Gal čia koks gyvūnėlis, ar čia lapai tik krenta. Tai va, varom. Nu ką, iš tikrųjų sunkus kelelis mūsų čia. Žiauriai slidinėjom. Eina savo. Ir mes vėl daugiau žiemą lipdavom į Jonavos kalną. Būdavom. Veikim, daugiau. Nu ką, beveik pasiekėm. Jau nedaug liko. Oho. Nu ką, mes tikrai pasiekėme tą vietovę. Pasiekėme mūsų reikalingą į bokštelį. Tai va. Čia galis matyti. Mano rankų. Emilis. Parodė rankų. Paspauskit laiką tos rankų. Nu ką, dabar ten lips. Sveikučiai.
paskit like dėl mano rankų, prašau. Tai va. Sveiki. Kas mano rankos? A, pažiūrė. Puslė maina. Ai, tu savo. Tai va, slėmėlį sugalvom užkast. Selgos. Viškai pakembinsim, pasiriesim, po to vėl judėsim. Tai va, labai jauku, beje šitam namelį. Skokas žauta. Tai va, pažiūrėkite, ką radom. Visų pirma, butelis. Tada čia kažkoks daiktas metalinis. Tada čia matosi kautas. Buvo kovalda. Ir čia kažkieno kaulai. Taigi. Va. Labai gerai žmogu. Va, toliau matom. Čia buvo kažkoks posnė upeliukas. Latakas prabėgti. Nu ką. Varysim kažkur toliau. Taip. Va, ką tik radome avilius. Čia greičiausiai yra ir medaus. Tai va. Iš tikrųjų labai įdomu. Ir faina. Ir ten avilis mato pomidorus. Mama, o čia dar vienas įdomus dalykas. Čia bus greičiausiai arklio. Va. Skeletonas. O, kerk. Va, matosi kanopos, kojos. Kažko čia panašaus tokio. Rasta. Nu va. Emelis eina pirmas. Žiūrinėja čia visur. Eina šašlaiką gali įsikėti. Tai va, priėmė dar kažkokius įdomius objektus. Va, matote, čia vanduo, čia jau toliau nelabai patartina mumsai. Bet čia irgi iš tikrųjų yra įdomu. Na, su buvo tai kitą kartą įdomu. Judame iki kitos. Va čia, o čia va jau pusiau tik tai vanduo. Nedidelis, tikrai kiek matok. Va, čia va. Jau jau dar šalia. Pažiūrėkite iš arti. Skaidrus va. Na ką. Tai va. Keliam toliau. Šitas pastatas vėl su pilnu vandens. Nu čia nepatart. Eit. Pažiūrėti. Bet čia žiau ir iš tikrųjų fainai. Įsivaizduojat, kaip čia fainai. Ir su botais. Nes smagu būti pavaikščiai. Pažiūrėkit, koks čia paimumas. Jau guminius susidėjus, tai čia. Yra čia 105 pakartok, kad mūsų žmonės girdėtų. 150 rylių pavyzdžiui šitą vandenį. Taip, jeigu tu dabar žiūri šį vidą, tiesiog išlipk iš full screen'o ir paspausk mėlyną mygtuką. Ir jei tu jį paspausi, būsiu pats geriausias žmogus pasaulyje, dėjau kaip blaga dalykai. Tai va, mes dabar esame prie va šitų pastatėlių. Kurie yra daug vandensidai. Jo. Ką, toliau varam kažkur. Jeigu surinkam pusantrą šimtą, žinau, kad tai yra neįmanoma, bet mes pabandom. Tai su botais pabandysim matyti šias plotį. O jeigu nesurinksim, reiškia, neteisim. Jokių nuolaikėlį. Mūsų dirbinu. Tai va, dabar varome dar į tą bokštelį, dar ten pačilinsim, pasidėsim, pavalgysim. Emilis išgers savo mel, o po to vėl toliau varysime iškoti kažko įdomaus, bet jau, kaip ir supratote, mūsų video eina į pabaigą, nes apėjome beveik visą fortą. Tai va, su Emilio
Atėjome dar į vieną bokštą, pačilint, pasidėsim, pavalgysim ir tada eisim. Atsidaro. Va, dabar mūsų tikslas eiti į tą tunelį, nes matome, kad ten jis kažkur eina gilyn. Tai va. Į tunelį. Varom. Varom. Kad jums būtų įdomiau, mes dar užeinam čia. Jau čia tikrai fain. Ir čia nieko ir baisaus nėra. Pardu. Va, ant kalniuko šitas matytųsi, ventiliacija. Visur tik musės skraidžia. O čia jau praėjimai. Tai va, ką tik užsilipom ant stogo. Čia šito tunelio. Taip. Tikrųjų, ne tunelio, visą pastatą. Nu jo, iš tikrųjų gan aukštas. Va, daėjom iki kamino, antenos, semilio. Smagiai, leidžiam laiką. Taip, tikrųjų smagiai. Jo, važiuojam toliau. Liamo, čia kažkokia dubė. Jūs nepatikėsite, ką mes radom. Emili, pasuk. Radom kalijaną. Eina sau, da, su vydo ženklu. Eina sau. Jeigu kalbant apie radinius, tai va ką tik dar šalmą radom motociklo. Smagiai. Jo, dabar toliau mes žygiuojame. Čia dabar gal užeisime, nežinome, kas šį yra. Va. Emili! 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 What the fuck? What the fuck? Eina šiukt. What the fuck? Nežinau, dabar jau tikrai baigsiu šitą video. 100 laikų. Ir bandysiu ieškoti Emilio. Ate.